26. Bergždžias būtų reikalas vardyti Jurgio apdovanojimus ir pasiekimus. Visi mes juos be to daugmaž žinome, tik neįmanoma visų įsiminti. Jau antraisiais savo skraidimo metais jis iškovojo Lietuvos čempionato medalį. Tada tiesa, ne akrobatikoje, o skrydį maršrutu. Tai buvo regis prieš 36 metus. Štai dabar Jurgis parodė vieną savo autorinių figūrų, mažąją kilpą. Tai būtent jisai ją atrado, sugebėjo išpastyti, kad įmanoma lėktuvu atlikti tokią mažą kilpą. O dabar klasikinė figūra kyla vertikaliai aukštyn. Visus juos skrydžius, bent jau nemažai, nuo pat jo skrydžių pradžios teko stebėti, ir šiandien mane labiausiai stebina, kad tai prasidėjo prieš 34 metus. Ir kad Jurgis Kairys, kad tie metai prabėgo taip greitai, kad Jurgis sulaukė brandaus jubiliejaus, bet yra stiprus, galingas, energingas, pilnas šėlsmo kaip 16-metis. Vėl jo figūra.
dėkojame Jurgiui Kairiui už puikų valsą. Daugelis mūsų tikriausiai matėme didžiausių, galbūt ir pavešęs istoriją meistriškumo blyksnių buvo 2000 metais rugsėjo 2 dieną jos skrydis aukštyn ratais po pėsčiųjų tiltų Kaune. Na, dabar Jurgis čia tiesiog rodo šiaip jau tokį pasismaginimą. Šiek tiek dar pavėšės pas mus ir skris į Lenkiją, nes